Na, vakar nepavyko gauti siuntinio. Viskas, šiandien turiu gauti. Diena, Norfa bus atidaryta. Varau. Nu va, kaip priklauso. 3-5-5, 2-5-8. Smile. Galvoju, atvažiuosiu Kleboniškį, gal užšoksiu ant turnikėlio, čia yra toksai vienas, bet pasižiūrėjau prie tilto, tai belė kiek mašinų ir belė kiek žmonių. Va, dariau taim lepsą ant tiltuko, tai neišėna net ramiai pastovėti, visą laiką tiltas dreba, nes tai iš vienos pusės ateina žmonės, tai iš kitos pusės ateina. Ta prasme, normaliai. Nežinau, jaučiu ir turnikai bus pilni. Na, yra dar vienas, tenais miške giliau, Kleboniški turnikėlis, ten mažiau kas jį žino, bet dabar man, aš net pats pamiršau, ar jį raščiau ir nežinau, ar raščiau jį su savo plentiniu dviračiu, nes ten gali būt, kad jau nesfaltuotas keliukas eina. Jo, kaip ir maniau, šitas turnikėlis intensyviai naudojamas. Vaikai dabar sportuoja. Nu, tiek to, nevarysiu. Nu jo, čia naivu buvo tikėtis, kad šitas turnikas bus nenaudojamas. Dar per tokį orą ir dar kai tiek mašinų prie tilto, bet nu, tiek to. Bent prasuksiu kokį ratuką Kleboniški. Vis tiek gerai keliniai sukasi. Frakcija vyksta. Dabar prasidomėjau kolagenu, tai pražiūrėjau kelis Pauliukevičiaus video. Reikės nusipirkti kolageno. Labai gerai va visiems raiščiams, sausgyslėms, atsistatymui, augimui, regeneracijai. Jaučiu, reikės susisakyti, nes manau, kad ir kelionės metu su baidarį išplaukęs, tas gyjimas nelabai bus toks efektyvus. Nesvarbu, kad kojos bus kaip piramidės būsenai plaukiant baidarį, bet tas nereiškia, kad jos gis. Nors pala, čia gal bus mano tas turnikas. Dabar reikia atsiminti tą viečikę. Jo, man atrodo, aš čia. Sudėtinga jau važiuoti per smėlį. Čia buvo stovyklavietė tokia, laužavietė atsimenu. Čia stovėjo toksai namukas sukaltos, apdengtas folija, ne folija. Polietileno, toksai polietinenis namukas buvo nuo vėjo ir lietaus. Ačiū, mes dar su Roku esam kažką kepėsi. Ir kiek atsimenu, čia turėtų būti turnikas, bent jau buvo. Arba metalo vagis pavogė. Jo, nėra, va. Čia buvo toksai tarp šitų dviejų eglučių. Va, vienis į medį. Kaip blogai. Bet kad turnikas pusę medžio sulankstė, tai... Jo, nu gaila. Tai va, čia gal kalbėjau apie šitą vietelę. Nebent kas nors gal turi skersinį kokį metalinį. Tai čia jaučiu į tą pačią vietą tiktų net pritaikyti. Nors dabar, kai čia atvažiavau ir dabar, kai karantinas, tai 50 metrų spinduliu. Sutikau 3 grupelį žmonių, ta prasme, čia niekad nebūdavo žmonių tokiesnė vieta. Bet dabar žmonės baigi išvaikščyti visus Kleboniškio kampelius panašu. Gerai, čia atsimenu, toks laukas būdavo. Jo. Čia pusiau pelkės ten, krūmynai.
Bet čia irgi matau tą kelią praminti. Žodžiu, jei kas nors sumastys ten 2-3 dienas pastovyklauti Kleboniškį, tai labai abejoju, kad praslysti be žmogaus kontakto pašalinio nebus čia taip Kleboniškį. Na, nebent žinot, labai tokių gerų vietelių užsislapstinė, nes vienas sėkėjas manęs, reik prisėsti, vienas sėkėjas klausė, ar įmanoma, ar galima Kleboniškį paturistaut, kodėl Kleboniškį nestovyklauju ten 2-3 dienas, tai sakau, atsakymas paprastas, šienais nelabai manau, kad būtų, ne, dar žinai, įmanoma, tai įmanoma, nemanau, kad čia kažkokį įstatymų pažeisčiau pasistatydamas palapinę, bet žmonių tikrai sutiks, tai kažkaip taip nėra to visiškai wild. Ir šiaip kalbant apie palapinių statymasi, dabar čia kaip tik tokią temą užvedžiau ir gavau klausimų truputį apie kiek leisina Lietuvoje ir kur leisina Lietuvoje statytis palapinę stovyklauti. Tai tas stovyklavimas, įvardinimas, tai labai, nu, kad ar tu kursi laužą, ne kursi laužą, kokios tos tavo sąlygų stovyklavimo. Tai jeigu tas basic stovyklavimas, kad tu pasistatai palapinę ir viskas, ir tu permiegoji ir gali kitą dieną toliau judėti, tai aš manau, kiek domėjausi, tai labai daug kur ir galima Lietuvoje tą daryti legaliai. Jokių baudų negausite, gal kur tik negalima, tai va visokiose rezervatuose. Bet ten tikrai jums neleis statytis palapinės. Dėl parkų, nu jo, parkos irgi negalima. Lietuvoje bent, bet pavyzdžiui, Švedijoje, Norvegijoje, tai galima parkuose statytis palapinės. Nacionalinių parkų, nežinau dėl šito, kiek jie griežtai yra. Šiaip irgi net yra, žinau, atsimenu, mes kai buvome Slovakijoje su Mindaugu, ir mes tada keliavome Tatruose, pėstute ten kelias dienas, ir mums sakė jo draugas, kuris ten kiekvienais metais važiuoja Tatrus, ten, žodžiu, N kartų buvęs, kad, nu, ten Tatrai yra apskritai nacionalinis parkas, ir tu ten negali miegoti, ir ten rindžeriai būdi, vaikšto ir visus stovyklaujančius veja, kad jie grįžtų į kempingą. Nežinau, ar dėl to, kad nu, kaip Slovakijoje, ar ten labiau, kad tą gamtą saugo, ar tiesiog nori, kad žmonės išleistų pinigus ant stovyklavimo, prasme, išleistų savo pinigus kempinguose. Tai ten taip jis pasakė, kad jeigu palapinė yra žemesnė nei 70 ar 80 cm, jinai nebesiskaito palapinė. Ir tu su ja kaip ir gali miegoti tam nacionaliniam parke. Tai aš bandžiau ieškotis tokių palapinių, tai tos visos turistinės, ką mes matome rinkoje, tai nelabai tokio aukščio yra. Kad tai būtų 70 cm, nu tai čia va toks turi būti aukštis. Tai čia turbūt eina kalba apie tas gal visokias medžiotojų palapinės, kur tiesiog tokia vienvietė, tik įlendi, pusiau vos ne kaip miegmaišis, pusiau palapinė, kad vos ne pralaukti ten, kaip medžioja jie gyvūnus. Aš taip įsivaizduoju, kažkas tokio tipo, tai jos va tikrai yra labai mažytės ten, nu žodžiu, žmogaus kokono dydžio. Ir gal dar šiaip kažkokios ten kitokios netipinės palapinės, tai kaip ir su tokiom tu va galėtum nacionaliniam parke miegoti. Tai aš tą girdėjau, kiek nežinau, tai yra oficialu, ant kiek kas yra, kaip apibrėžtas stovyklavimas. Bet Lietuvoje, valstybinėje žemėje, tu gali miegoti, jeigu nekuri laužo, tu negausi baudos vien todėl, kad pasistatyji palapinę ir pernakvoji. Ir kita vertus, aš nekėjau su policininkė, čionais vakar susirašiau, nes taip pat turiu sekėjų policininkų pas Instagram'e. Tai sakė, kad ir tai šitas visas nuobaudos tau gali išrašyti gamtos apsauga. Pati policija, tai jinai nėra atsakinga už tai, ar tu čia degini laužą, ar čia statysi palapinę, ar nesistatėjai. Tai, nu, tarkim, va, Kleboniškį pasistatėjai palapinę. Kad ir būtų čia nelabai leisina statytis, vis tiek turėtų tik gamtosauga tau išrašyti. O aš nežinau, ar gamtosauga lankosi Kleboniškio miške. Nu, ta prasme, tai nėra nusižengimas, o ir kažkoks smulkus nusižengimas, tai labai abejotina, kad tu būsi prigautas. Aš labiau norėčiau, kad gamtosauga dirbtų ties vandens telkiniais ir ties brakonieriavimu, kad daugiau, kad mažintų brakonieriavimą Lietuvoje, bet nežinau, kažkaip vangiai tas vyksta.
Manau, čia yra žymiai didesnė problema, negu čia vienas kitas žmogus, nežinau, užsikuria laužiuką, užgesina. Nežinau, kada buvo paskutinis Lietuvoje atvejis, kad būtų specialiai padegtas miškas arba netyčinis padegtas miškas. Turbūt tik tais gal kokia, kai degė Kuršių nerija, kai ten buvo neaišku, ar žmogus padegė, ar ten kaip baigėsi. Nors ten gal ir yra istorija tiksliai išaiškinta. Tai tiek apie palapinės Lietuvoje, sakau, drąsiai, ta prasme, statykit, jeigu kažko bijot, pasiklauskite aplinkinių, gal tai kažkieno žemė. Svarbu po savęs kuo mažiau palikti ir manau viskas bus gerai. Jo, turbūt dabar bet koks dviratininkas man pasakytų, ką šitas debilas daro su plentiniu dviračiu offroad'e. Nu nieko. Ir plentinis minasi per spigliukus. Aišku, ne taip lengvai, bet ką padarysi. Svarbu negreit važiuot. Palėtai, šlėto, per šaknelės. Na, bet aš visą laiką akcentuoju, aš nesu dviratininkas. Dviratininkas tai tas, kuris dalyvauja varžybose, kuris lenktyniauja ir panašiai. Aš tiesiog keliautojas. We'll be right back.